Labas, Monika. Sveiki. Ar galite užduoti 30 klausimų? Žinoma. Kaip prasidėjo tavo diena? Su žadintuvu, pusryčiais ir kelionė į darbą. Kokia tavo didžiausia baimė? Būti nelaiminga. Kas tave labiausiai prajuokina? Mano komandos draugės. Koks tavo mėgstamiausias gyvūnas? Katinas. O koks filmas privertė tave labiausiai juoktis? Batuotas katinas. O filmas privertęs labiausiai verkti? Dabar tikrai nepasakysiu. Katės ar šunės? Žinoma, kad katės. Jeigu tavo gyvenimas būtų filmas, koks būtų jo pavadinimas? Mergina vaikino kelnėse. Vienas dalykas, prie kurio negali gyventi. Saldumynai. Ar turi užsiimtą talentą? Moku pajudinti ausis. Jeigu nebūtum futbolininkė, kokia būtų tavo specialybė? Turbūt, kad chemikė. Koks didžiausias siurprizas, kurį esi gavusi? Video gimtadienio proga? Koks tavo mėgstamiausias desertas? Tiramisu. O koks mėgstamiausias dainininkas? Vieną tikrai išskirti negalėčiau, nes klausau tiesiog labai įvairios muzikos. Su kokiu žymiu žmogu norėtum pavakarieniauti? Su Megan Rapinoe. Kokia tavo pati mėgstamiausia treniruotės dalis? Kai pamatau visas savo draugės. O ką veiksi po šito interviu? Važiuosiu namo ir eisiu miegoti. Kuri komandos draugė pati linksmiausia? Klaudija. O koks mėgstamiausias tavo serialas? Šerlokas. O patiekalas? Pica. Aukštakulniai ar sportbačiai? Žinoma, kad sportbačiai. Ką pasirinktum žaisti komandoje, kurioje esi lyderiai, ar komandoje, kurioje visi vienodo lygio? Komandoje, kurioje visi vienodo lygio. Papasakok apie savo įsimintiniausias rungtynes. Tai turbūt buvo pirmoji pergalė per Šiaulių Gintrą, kada visai netikėtai laimėjome 4-2. Kokia mėgstamiausia tavo vieta Kaune? Mano sodas, Gervėnupyje. Rokas ar popsas? Rokas. Mėgstamiausias metų laikas? Vasara. Ar kada nors googlinai save? Žinoma. Koks pats maloniausias komplimentas, kurį esi gavęs? Kad esu labai racionalus žmogus. Kodėl žaidi futbolą? Nes pradėjau tai vaikystėje ir iki šiol negaliu sustoti. Ačiū tau. Dėkui jums.